Number 6. Kalašnikovas AK-47 įmetė pirmą įmes ir dešimtą. Maci, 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 maci. Arvydas Macijauskas. Sveiki įsijungę, vyk išliks. Vis dar tiesių paieškas archyvose, stengdamas įsitikti jums gerbiami laidos fanai. Taigi užsitaisom ir atakuojam. Šį kartą prisiminsime genialų snaiperį Arvydą Macijauską, kuris ne tik gimė tą pačią dieną kaip ir aš, bet šiemet taip pat jau pažymėjo apvalų 40 metų gimtadienį. Tikiuosi pavyks nustebinti net ir patį Macą. Apakęs, tikrai apie žodžią prasme, yra Arvydas Macijauskas. Būsimo Kalašnikovo debiutas gimtajame Klaipėdos Neptūne 97 metų pradžioje dar nieko neįsiskyrė. Bet jau tų pačių metų rudenį, kito sezono pirmajame mače, 17-metis ramiai sumetė 14 taškų į Alytaus krepšį. Tą sezoną Macas jau rinkdavo 11 taškų ir nusipelnydavo gražių žodžių iš Rimanto Andrejaičio. Macijauskas dažnai jau pradėjo vietinį pridėti iš 3 taškų zonas ir štai net 8 sikius, tačiau štai žienio tolinių metimai daug ką gali atsvegti. Macijauskas, na, patinka man ir Macijauskas šiandien. Viskas priklauso, iš kur jie pataikys. Macijauską reikia pagirti už tokį protingą sužaidimą. Už pusantrų metų taškų vidurkį šoktelio jau iki 17, o nuo taiklių 19-mečio Arvido tritaškių dėjimų ir prisivežimų ėmė kentėti dauguma LKL komandų. O jau play-offuose Macas rinkdavo po 22 taškų. Nepaisant tokio jauno amžiaus, jis dažniau tampa pagrindiniu Klaipėdos Neptūno komandos žaidėju, rezultatyviausiu krepšininku ir daugelis krepšinio specialistų, tarp jų, tarkim, ir Lietuvos nacionalinės vyrų krepšinio rinkties treneris Jonas Kazlauskas taip pat yra pažymėjęs, jog šis žaidėjas yra vienas iš tų krepšininkų, kurie ateityje gali tapti geriausiais, vienas iš geriausių ne tik savo komandos, tačiau ir apskritai visos Lietuvos krepšininkų. Arvydas Macijauskas įmetęs savo komandai 16 taškų, dar gali dabar jau padidinti savo ekipos persvarą, suspėjo prie sugrįžti Robertas Gedraikis, tačiau nesuspėjo. Šį žaidėją pastaraisiais metais vis dažniau krypsta ir Lietuvos nacionalinės vyrų krepšinio rinktinės trenerių akys. Kitus 4 sezonus Macijauskas jau lakstė Vilniaus Lietuvos ryto gretose, kur praktiškai visada tritaškius mesdavo didesnių nei 50% tiklumų. Ir aišku, tuo labiausiai erzindavo Kauno Žalgirio gerbėjus. Savo kaip automato gabumus, Macas patvirtindavo ir LKL snaiperio konkursą. Ir nors 18 metų debiutuodamas dar kaip Neptūno atstovas, jaunuolis perdegė ir pelnė tik 12 taškų. Tačiau iš kitų 4 sudalyvavimų Kalašnikovas laimėjo netgi 3 – 2000, 2002 ir 2003 metais. Dalyvavau pirmą sykį prieš 2 metus, dar tada atskirai su Rimu Girskiu, mano treneris buvo, mes treniravomės, dirbom ten papildomai po treniruočių, o šį sykį atvažiavau negi šiandieną prieš rytinę treniruotę, mečiau gal 20 metimų ir tai taip neįstovo. Neturėjau neskovo ir absoliučiai nesinirau, gali būtų keista. Ar labai veikia ta aplinka, sakykime, nerviškai, ar buvai atsiribojęs nuo tos aplinkos? Ne, labai veikia. Aš kai dar jaunas vienėjas gal nesu tiek patyręs ir gali nelabai palaikė mums kaip Lietuvos ryto krepšininkus, tai jaudinos labai, dabar visas netgi drebu. Dėkui, ate. Arvydas Macijauskas, 3 serijos šiandien, visos jos po 18 taškų. 17 taškų per dieną. Arvydas Macijauskas ir auksinė rinktinė 2003 metų. Arvydas Macijauskas.
tampa pirmuoju LKL krepšininku, tris kart laimėjusiu šį turnyrą. Ir padaro jis tai su vėl labai aukštų rezultatų. 21 taškas. Arvidai, toks originalus klausimas. Ar tikėjasi laimėti šitą konkursą? Aš gal kažkaip labai nesureikšminu, bet visi draugai, visi komandai sako, kad tu turi būti nugalėtas ir tau neturi būti lygių. Aš kažkaip galvojau, kad yra gerų metikų Lietuvoje. Ir... Ar treniravaisi prieš šitą konkursą? Tikrai nebuvo laiko, nes daug dirbom su komanda, daug reikia nušlifuoti, šlifuoti. Ir... Na ir sakyk, kaip Kauno publika kiekvienais metais jie tave pasitinka vis aršiau ir aršiau, netrikdė? Ne, tai yra normalu, būtų Vilniuje, galbūt šimtų prieš Kauniečių, tai yra normalu. Plius, 2003-ais dar tapdamas ir LKL visų žvaigždžių mačo MVP. Naudingiausiu norėjai tap, nes taip aktyviai atakavai krepšį. Ne, gal ne tiek, kiek norėjau, kiek treneris sako, tu esi vyriausias, tu esi labiausiai patyręs ir tu turi vesti realius į priekį. Ar negalvojai, kad reikėtų pasiruošti ir dėjimų konkursui? Dalyvausiu dėjimuose ar ne? Ne, kad jau yra... Nu ką padarysi? Jau tu ir taip daug prietų paėmė. O jeigu tu trečią paimsi, kas kitiem liks? Arvidai, ir taip visi žino, kad tu Lietuvoj geriausias krepšininkas. Aš džiaugiuosi už tave. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 2003-aisiais rytą palikęs su 19 taškų vidurkio LKL ir persikėlęs į Vitorijos tau keramiką, Macas visiškai nutrūko nuo vadžių ir netgi Eurolygoje rinko tos pačius 19 taškų. Ir jau 7-ame ture į Vilerbano svelo krepšį įskraidino 40 akių ir suriko 50 lygumo balų, bei pataikė visas 14 baudų. Ir tą sezoną bandė kesintis į iš eilės pataikytų baudų pasaulio rekordą. Arvidas sumetė 94 baudos iš eilės, kai rekordas buvo 97. Antrame sezone pas Baskus, kas yra Maci Maci Maci, teko prisiminti ir Kauno Žalgiriui. Galima gintis su pasi pagalba vienas kitam, kadangi jis kartu kelia atvežęs kamuolį. Prie Eurolygos pusfinalyje Maskvoje pavyko įvaryti šoką raudonarmiečių klubui su 23 taškais. Aizvulį baloną arvydėm Matijauskas. Kaip vien se va Matijauskas! Extraordinaria acción de Matijauskas, como dejó Marcus Brown. Eso engaño. Matijauskas ante Granger, penetra el lituano, media vuelta, lanzamiento. ¡Vaya canastón de Matijauskas! Está en rabia, ¿eh? Contra la zona, ¿cuándo va a tirar? Ahí va Matijauskas, ahí va... ¡Triple! De Arvidas Matijauskas. Matijauskas como línea exterior, canasto de Matijauskas. Prisione Matijauskas, iba a entrar, triple de Matijauskas. Žodžiu, tai buvo pikinės formos Matijauskas. Arvidas išvyko į NBA New Orleans Hornets klubą, kur dėja praktiškai iš karto sitraukė trenerio Byrono Scotto nemalonę ir buvo pamirštas ant atsarginio soliuko. Ir aš jau tą sezoną buvau, kaip sakant, tam, užmiršęs ir palaidojęs po 3 mėnesių ar po 4. Ir daug negalvojau apie tai, buvo kaip buvo ir kažkaip labai laukiu rinktinės, labai pasilgau krepšinę ir apie praeitis metus negalvojau, nes ir tikrai buvo nemalonus man ir daugumai, sakykime, ir Lietuvoj, kas, sakykime, ten serga ar pergyvena, tai jiems irgi ten kažkiek tai skaudu. Nutraukęs kontraktą Amerikoje, Macas pasirašė fantastišką 4 metų 9 milijonų sutartį su Pirėjo Olimpiakos, tapdamas brangiausių krepšininkų Europoje. Deja, jau sezono pradžioje jis nusitraukė achilą ir nors kitais metais dar rinko Eurolygoje po 15 taškų ir sugebėjo netgi vėl nubausti Žalgiriuką 32. Deja, 2008-aisiais vėl užklupus traumams
ir prasidėjus teismams su klubu, Kalašnikovas buvo priverstas baigti karjerą 2010 metų vasarą. Pasakojimas būtų nepilnas, jei neapžvelgtume, ką Matas nuveikė su Lietuvos rinktinė, kurioje debiutavo 2001 metais. Bet pirmasis rimtas čempionatas išpuolė 2003 metų Europos pirmenybės Švedijoje, kur snaiperis buvo rezultatyviausias komandos žaidėjas su 16 taškų vidurkiu. Ir nors salėje buvo pristatomas kaip Majijaukas, tai nesutrukdė tapti pirmojų taškų autoriumi, įskaidinti tritaškį nuo lentos latviams, pataisyti šukos Nadirkui Novickiui. Macijauskas prasižengia, ir tas Novickiui nepatenkintas tuo, Macijauskas jaučiasi labai ramus. Ir netgi, sakyčiau, neipatingai nusikaltęs. Paskraidinti Marką Jaričių. Perima kamuolį Macijauskas, pabėga Macijauskas, puikiai gynyba. Pašokdina į viršų Marko Jaričių ir pelno savo komandai du taškus. Įsviesti tritaškį į serbų krepšį kritiniu momentu, kurį ir po šiai dienai atsimena Antanas Reika. Tokia kritinė situacija, aš leidžiu Arvidą ir aš taip jam per galvą pabraukiu, aš tokiu Maciją aš tavim tikiu. Macijauskas. Macijauskas pelno 3 taškus 83-76. Vėlgi 3 taškų ištikinti rezultatą mačio pabaigoje su prancūzais. Iš 3 taškų zonos. 3 taškai Arvidas Macijauskas išlygina rezultatą. Na, o finale surinkti 21 tašką ir vos ne iki ašarų sunervinti po Gazolį. Macijauskas prameta kamuolį, paskutinį ataką skirto laiko sekundę, meta ir pataiko Arvidas Macijauskas. Pameta kamuolį varžovai, pabėga Macijauskas, vejas jį į priešininkas, tačiau nepavyksta pagauti, du taškus pelno Arvidas Macijauskas. Arvidas Macijauskas iš 3 taškų zonos. Bingo! 3 taškai! Darius Songaila ramiai veikia varžovų gynybą, pirmąjį gynybinį barjerą. Darius Songaila ir Macijauskas pelno dar du taškus. Po Gazolis įprastinės jo diskusijos su rungtynių arbitrais, nieko čia jau nebepakeisi. Na, ir teliko džiaugtis paderinta medalio spalva. Pirmas čempionatas buvo pirmas debiutas ir kad medalis, ir dar spalvą paderinom geresnį, tai super. 2004 metų Atėnų olimpinėse žaidynėse Macijauskas vėl buvo rezultatyviausios komandoje su 16 taškų, o tritaškius slaidė 54% kai klubų. Ir štai dabar pabėgo Macijauskas, galimybė pelnyti du lengvus taškus, tai daro efektingai. Arvidas Macijauskas ir taiklus metimas. Macijauskas iš 3 taškų zonos, taiklus metimas Arvidas Macijauskas. Šios dienos rungtynėse Macijauskas atsako tuo pačiu. Taip pat pasiekė savo rezultatyvumo rekordą 32 taškai prieš Kiniją. Ir atrodė, vienas sugebės išvesti mūsų finalą per pirmąją mačo su italais pusę, pelnydamas 24 taškus. Metimas, tačiau kamuolys išlieka lietuvių rankose, Jasikevičius. Macijauskas, dar vienas metimas iš toli ir dar kartą taikliai. Meta Arvidas Macijauskas. Štombergas, Macijauskas, dar vienas metimas. Jasikevičius iš 3 taškų zonos. Netaiklus metimas pakartoja kamuolį Arvidas Macijauskas. Trečioji asmeninė Mindaugui Žukauskui. Macijauskas. Ar suleisdamas 7 trajekus amerikonams į dantis, kovoje dėl trečios vietos. Against the US in pool play, including the final 12 points in a row at one point, and this is kick to the corner, Macijauskas. And one, the knockdown from Duncan to play. Nice pass, and again, look at this guy, can flat out knock it down from anywhere. Macijauskas. Jasikevičius. And again, how do you defend that? See the ball movement coming all the way around, and that's the man in the corner. You got to push up on him. Dim Duncan late. European basketball.
now a very successful coach, and there's his running mate, Masiauskas. And Sean Marion is making the U.S. pay. Look at this step back. That's just filthy. Deja, šį kartą likome be medalių. 2006 pasaulio čempionatas tapo paskutiniu Maco pasirodymu rinktinėje. Ir nors AK vėl bandė imtis lyderio rolės, deja, 7-oji vieta nustumė šį čempionatą gilion užmarštin. Kažkas prasiveržimas. 7 sekundės Lietuvos komandos atakai. Arvydas Macijauskas, štai toks savitas ir būdingas Arvydui Macijauskų metimas, bet baigiantis atakai skirtam laikui. Macijauskas suklaidina Uertasą ir meta iš toli, puikiai pataiko Macijauskas. Arvydas Macijauskas vėl trumpas derinukas. Mingi Mantas Kalnietis, puikus perdavimas po krepšiu. Ir nors pats Kalašnikovas žadėjo eit pasitikrinti dėl savo kraujo grynumo. Neturi kito kraujo, pavyzdžiui, jugo. Reikės pasitikrinti. A kas tie jugai? Jie juk užėmė prastą vietą. Mes turim savo kraujo turėti, o ne kitų imti. Vaidybinių sugebėjimų jam niekada netrūko. Aišku, tai dar tolokai iki dviejų Puerto Riko žaidėjų. Gražiai, efektingai nugriuvo dabar abu Puerto Rikiečiai, tačiau vienam iš jų teks pripažinti pražangą. Prie Mirsado Triukano. Žaidimą vėl Arvydas Macijauskas. Ir teisės, nu ir dabar Trupšianas, matome, kad ne kiekvienas Lietuvos aktorius taip suvaidintų, kaip jis krito po Macijausko lengvo stumtelėjimo. Ir dabar prieš Arvydą Macijauską prie Turkiai. Na, bet jei reikia užstoti komandos draugą, tai Macas tikrai neliks nuo šaly. O laida gavosi tiems, kas norėjo ilgesnės. Taip kad patys kalti. Dar nepavargote? Tai skelbiu konkurso atsakymą. Tai buvo statybos legionierius Gary Arringtonas, tai bandė sustabdyti žaidimą. O dabar domaujusi, kasgi šis snaiperis čia visus pribloškęs galingų dėjimų. Merci, LRT, BTV ir TV3 televizijoms. Ei, patronai, kur jūs? Neprapulkit, būkit žmonės. Viskas. Olė, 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 olė. Olė.